pirmiausia, dėkui, kad galim susitikti ne gatvėj, o prie stalo ir pasišnekėt, turbūt puikiai suvokėt, kad man lygiai tos pats problemos rūpi kaip ir jums, tik tai čia švelniau pasakysiu, jūs esat laisvesni negu aš. Čia atvirai sakau, todėl kad... Suprantam. Tame visuomenininko privalumas. Taip. Ir to, kad yra potraukiai. Jo, labai gerai vieną kartą pasakėjai, todėl kad jeigu šiandien aš būčiau ne šitam pastate, o būčiau tam, kur kažkada daug metų buvau ligoninėje, aš būčiau galėčiau žymiai daugiau kalbėti, nes aš būčiau laisva. Dabar aš esu nelaisva. Tai nori ar nenori, tu vis tiek tu turi, esi valstybei gyventi. Bet gal galima jums padėti tapti laisvesnę? Tai aš jau čia buvau tokį ketinimą ir pati savo iškėlusi, kad gal man laikas iš čia neždintis. Ir nes kartais, jeigu atvirai pasakius, jaučiu beprasmybę, arba tiksliau sakant, jaučiuosi, ką aš čia veikiu, nes aš nieko pakeisti negaliu. Tai jeigu aš negaliu nieko pakeisti, tai aš čia, bereikalo, aš vis bereikalo esu, tai galbūt aš galiu pasitraukti ir išeiti. Bet dar esu nelaisva dėl to, kad esu partinė. Tai tada jų partija labai sukilo po mano tokio pasisakymo, kad neapgalvotai šneku. Tai galbūt aš tikrai kalbu daugiau negu kiti mūsų politikai šneka, bet aš jau esu per sena, kad pasikeisiu. Tai žinot, kadangi aš jau ne pirmą kartą čia šneku šitam kabinete laisvai ir su jumis kalbėsiu laisvai, nors čia perspėju, viskas yra pasiklausoma. Tai čia pirma įžangai. Ir kada man aiškina, kad pagal institucijų konstitucinę sąrangą čia aš kaip institucijos vadovas esu antras žmogus, tai čia yra viskas blefas. Tai čia įžangai. O dėl pasitikėjimo generalinių prokuroro ir nepasitikėjimo, aš senai esu praradus bet kokią viltį. Ir iš tikrųjų to, ko aš pati negaliu pasakyti, pasakė mano vyras. Ir tie apžvalgininkai, aišku, kurie pasakė, tai namuose su juo pasišnekau, jisai čia visas išpuliavo. Tai taip, bet kada arogantiškas ateina pas Seimo pirmininką, generalinis prokuroras, arba jeigu tu kvietiesi VSD vadovą ir jis ateina iš aukšto maždaug, ko tu čia nuo manęs nori, tu man čia ne viršininkė ir tu man čia pasakų nepasakau. Tai dėja, yra vyrai su manim dirbantis, jie yra liudininkai. O jie neduoda per ausį? Tai, aišku, man užverda čia kraujas, tai ne ta žodis, ką aš čia jiems prišneku, tai dėl to ir gaunu dabar bumerango atgal, tai čia, man tai čia yra viskas aišku. Bet, aš į vieną tavo pasakymą galiu pasakyti. Iš pirmo žvilgsnio, žinokit, taip ir susidaro, kad, kaip jūs sakot, visuomenė nusivylė Tėvynės sąjunga, ten kiti nusivylė socialdemokratai, bet esmė yra ne tame. Ir jeigu jūs visą tą eigą matytumėt, kaip vyko, pavyzdžiui, dėl pareigūnų atleidimo ir kokie buvo daromi veiksmai, ir tie veiksmai mūsų buvo sudėlioti vienokie, bet tu nueini Baltuosius rūmus ir tu gyvenai šantažę. Ir aš, bet čia dalį esu sakius, kada mūsų tauta praregės, ne čia veiksmas vyksta. Man didesnis yra rūpestis, žinai kuo, kad yra valstybės užvaldymas ir mes einam ne demokratiniu keliu, o Lukašenkos keliu. Žinau. Autoritariniu keliu. Kada, reiškia, po vieną pasikviečia ir intrigas kuria, man sakom, Viliaus Kubiliui ant manęs, trečiam dar ant kažko tai, supjudo tarpusavį. Labai geras metodas, skaldyk ir valdyk. Ir man atrodo, jau tas yra pasiekta. Dabar jeigu tu atvirai
jeigu, normalioje demokratinėje valstybėje, kur jūs taip matėt, jeigu premjeras nepasitikė ministrų ir nuneša prezidentui, kad tu parašyk dekretą, jai tik tiek ir reikia padaryti. Ir jinai sako, ne, aš čia politiniuose žaidimuose nežaidžiu. Kokie čia politiniai žaidimai? Čia ne jokie ne politiniai žaidimai. Tai yra tiesiog elementarus nepasitikėjimas ministru. Todėl, kad taip mes patys kalti. Per 3 metus užsileidom ant galvos. Tai čia irgi reikia savikritiškai pripažinti. Skambutis, padarykit tą, skambutis, padarykit tą, o mes kaip žiopliai viską darėm. Viską darėm. Kiek veto buvo, kurie buvo tokie, sakykim, migluoti. Bet kaip tu, panika Seime iš karto. Veto reikia pakeisti. Ir tie patys žmonės, kurie prieš mėnesį balsavo vienaip, staiga 180 laipsnių balsuoja kitaip. Visi gyvena baimėje. Toliau, reiškia, kadangi aš esu nepaklusni, viešai, aišku, mes nesitaškom ir tai būtų nenormalu ir taškymasis viešas, bet kokias pasekmes? Aš jau nekalbu apie tai, kad čia klausosi, mano visos giminės klausosi. Iki mano senos motinos, kuriai yra 85 metų. Baigi protestuoti reikia. Tai gerai, aš pasikviečiu tą patį VSD vadovą, mane būktai saugo, yra, reiškia, tie valstybės pareigūnų apsauga, tai ačiū Dievui, kad man proto užteko ne vieną VSD vadovo, o jos abudu pasikvies. Ir aš papasakoju apie mano seserį, kuri eilinė pardavėja dirbanti. Nieko bendro su politika neturinti. Mano motina, kurie 85 metai. Bet pagaliau kaip pavyzdžiui papasakot. Mama su manim gyvena. Grįžtų namo, tenais kažkokios virtuviai bulkaitės lipdo. Ir mes su jie šnekamės, ką ten įdėjo. Staiga man telefono skambutis. Sesuo, sako, viską girdėjau. Sakau, ką tu girdėjai? Sako, močiutė bulkučių keps. Ir tu taip džiaugiesi parėjus. Sako, tai iš kur tu dabar? Ką tu? Sako, bet tu ką tik tai grįžai, aš viską girdėjau. Aš tada pradedu žiūrėti, o ant stalo mano mamos telefonas mobilus padėtas. Tai pažiūrėkit, koks tinklas. Mano mama pajungta, mano sesuo pajungta, kuriai net nesuskamba telefonas, o jinai girdi mūsų pokalbį. Bet tai žioplumas. Dabar redakcija yra jų įžulumas. Čia yra tipiškas kagebistinis metodas man baimiai varyti, kad tu nustok moterie arba nesdinkis lauk. Dar geresnis, kadangi mano dukra yra teisininkė, dirba teisingumo ministerijoje, bet ačiū Dievui, kad kabinete sėdi ne viena. Jin yra eilinė specialistė, sėdi 3. Padėtas irgi, kaip ir visų, telefonas. Ir jin sako, staiga girdžiu iš savo telefono, be jokio skambučio, žinokit. Mano pusbrolis kalbasi su savo dukra, kai gyvena Briuselį. Sako, mums žestai nukrito visom 3 ir nesuprantam, sako, tai kaip čia taip gali atsitikti. Ir aš kaip dabar jų pasikviečiu pareigūnus, kurie už tai yra atsakingi ir viską jiems papasakoju. O jums koks man buvo atsakymas? Sako, tai kreipkitės į operatorių. Sako, jūsų mamos telefonas, koks operatorius? Sako, atrodo, Omnitelis. O sako, o sesers? Sako, nežinau, ar bitė ar Omnitelis. Tai tegu kreipėsi į operatorių. Palauk, sako, vyrai, tai kaip čia yra? Tai kokio velnio jūs mane saugoja? Namuose, sako, prikišta visokių ten aparatų. Sakau, aš neturiu jokios ramybės per jūs. Nesakau, stebėt mane kamerom iš visų kampų. Mūsų mylimam name. Visas namas nuo manęs kenčia. Ir jie sako, kad aš pati turiu aiškintis. Tai sakau, viską panaikinkit, man jūs čia nereikalingi. Ir kaip jūs manot, kol nors pasibaigit?